Alytaus kultūros centre Alytaus kolekcininkų klubo narys Kęstutis Tamulevičius pristatė unikalų eksponatą – grafų Chodkevičių šeimos namų knygą, kuri buvo pradėta rašyti 1815 m. sausį ir baigta 1816 m. lapkritį. Kaip teigia knygos savininkas, tai vienintelis pasaulyje knygos egzempliorius. Šiandien pateikiam susipažinti su autentiška, originalia, vienintelė pasaulyje grafų Chodkevičių namų knyga, kuri priklauso Aleksandrui Chodkevičiui, Lietuvos kariuomenės pulkininkui. Ta laipsnį jam suteikė Napoleonas, kadangi tie pulkai buvo kuriami kaip tik karui su Rusija. Tai viena iš daugelio knygų yra vat šita, kuri yra demonstruojama čionais. Kitos tokios nėra tiesiog ir jos nieks negali turėti. Jis yra vienintelė. Kitų metų taip gali būt pas kažką tai galbūt. Bet tai tikimybė labai nedidelė, kadangi kažkaip tai bent jau man neteko girdėti, kad kažkas tai turėtų. Jis buvo be viršelio, be nieko, nu jis buvo tokia labai pavargusi. Tai kadangi šiek tiek gerbiu knygas, man jos labai svarbios ir reikšmingos, tai šitą ranka rašyta knyga, įvilkau į odinius viršelius, ten herbai ir visa kita. Aišku, ne aš pats vilkau, vilko knygrišėjai. Rankraštis parašytas senąja lenkų kalba. Čia yra originalus rankraštis. Čia yra ranka rašyta. Čia nėra spausdinimo. Čia ranka, vat, sėdėjo kažkas tai, ten rašė, ten pas, šitas kaip tas paraštėse ten visokių paaiškinimų pridėta, ten netgi tam tikrose vietose, kurios matyt to laikmečiu buvo labai svarbios, įdėtos tokios užsklandėlės, ar kaip jas pavadint, iškirpti iš senų to meto popierių gabaliukai ir jie įdėti. Tai jie visi čia originalūs, čia neprigalvota mano, kad aš ten sugalvojau, prikamšiau, ne. Ten kaip buvo, taip ir yra. Viskas savo vietoj. Sena lenkų kalba perskaityti, tai čia nei man, nei čia mažai kam Lietuvoje net galima perskaityti. Bet aš radau Alytuje žmogų, kuris įveikė, na ne visą, bet dalį knygos. Perskaityti dalį grafų Chodkevičių šeimos rankraštį pavyko Kęstučio Tamulevičiaus kolegai Alytaus kolekcininkų klubo viceprezidentui Virginijui Oželiui. Man buvo duota kelias savaitės juo pasidžiaugti. Ir aš skaičiau, kiek galėjau, tą, ką sugebėjau įskaityti. Matot, ranka, rankraštis yra rankraštis, kiekvieno žmogaus braižas yra kitokis. Yra labai nuostabių braižo variantų, tiesiog skaitai kaip spausdintą žodį. Ir ką aš įskaičiau, kad tenais pasirodo nuorašai laiškų rašytų daugumoje turbūt šitų ekonomų, ten tarnautojų grafo Chodkevičiaus. Jo paties rašytų gal tik tai vienas dokumentas, bet čia yra nuorašai. Nei vienas, nei ką. Ir visi datuoti laiškai. Tarkim, iš Vilniaus, iš Varšuvos, iš Bresto, vienu žodžiu, iš kur nebuvo, tokia mada buvo, kaip kažkada Vytautas rašė. Iš Daugų, iš Punios, iš Alytaus nerašė turbūt. Tai va, tokie dalykai ir ten, kas pamačiau, vienu žodžiu, iš pradžių galvau, tokios mintys įdomios kilo. Ten kreditorių reikalavimai, kaip vartytis nuo kreditorių, galvoju, grafas gyveno, turiningą gyvenimą, prisidarė skolų, kas įprasta to meto aukštuomeniai. Paskui pradėjau gilintis, daugiau skaityti, supratau, kad tos vieną perskaičiau nurašą, kad ten tas ekonomas rašo savo gerumo dėka, ponas grafas, tas skolas pasidarė, galvoju, kaip kokie čia gerumai, kazino ar kokie kiti malonumai. Čia gėrio aš nematau. Paskui pasirodo, jisaigi Napoleonmečiu 12 metais savo lėšom bandė sukurti 19 linijinį pėstininką pulką Lietuvoje. Šalčininkuose bazavosi tas dalykas, nes Šalčininkai buvo Chodkevičiaus nuosavybė. Tai knyga keičianti požiūrį į to meto diduomenę, sako kolekcininkas Kęstutis Tamulevičius. Tai joje iš tikrųjų yra daug įdomių dalykų, kardinaliai keičiančių mūsų požiūrį į to meto diduomenę. Mums visą laiką atrodė, kad tuo metu didikai tai buvo latrai, girtuokliai tenais, žulikai kažkokie, tai ten moteris, kortas, visa kita, vynelis. Aleksandras Chodkevičius kaip tik ir nuskurdinėjo, taip, skurdo dėl to, kad visas savo pinigus
gaunamus iš savo dvarų, iš visų kitų pajamų šaltinių, skirdavo savo pulko išlaikymui. Tai įsivaizduojat, nu, tai kada tai perskaitai, sužinai, tai supranti, kad nu, iš tikrųjų buvo labai daug padarių žmonių. Kitas dalykas, kad šitoje knygoje yra niuansai, kurie na garbės nedaro nei tada, nei dabar. Na, pavyzdžiui, kaip reikia papirkti teisėją, kiek tam teisėjai, už kiek tenais grūdų, degtinės ir visokio kitokio reikia duot, kad jis ten kažko tai nematytų, negirdėtų, nu, ten žinot. Tai, nu, kaip aš sakau, ir tais laikais buvo su nuodėmėm žmonės, ir šiais laikais žmonės su nuodėmėm. Tai iš tikrųjų iš toj knygoj, jeigu ją išvertus į dabartinę lietuvių kalbą, tai jinai būtų iš tikrųjų labai vertinga, naudinga istorikam, to laikmečio tyrinėtojam. Kiekvienas eksponatas, jis turi savo vertę, na, o manau, kad mes pasitarę, kaip kolegos, kolekcininkai pasitarė, kad ieškosim būdų, kaip ją išversti į tikrą lietuvišką kalbą, kadangi ten nėra lietuviškai parašyta ir bus aišku ir matomai, kad kažkur tai neužilgo visuomenėje pristatysim, kas tai yra per rankraštis. Na, be abejo, yra labai reikšmingų, mes turim kolekcijų, bet šiuo atveju Kęstutis tikrai ateidamas į mūsų klubą, įstodamas į mūsų klubą, atnešė tikrai naujo vėjo ir jo eksponatai yra tikrai unikalūs ir suprantama, kad tie eksponatai, kuriuos jis eksponuoja, tai yra įvertinė ne pinigais, bet tai yra mėla širdžiai žmogui, mėla ir tie, kurie kolekcionuoja, domisi, žodžiu, suteikia daug, daug sielai šilumos. Grafų Chodkevičių šeimos namų knyga eksponuojama Alytaus kultūros centre pamatyti bus galima iki spalio mėnesio pabaigos.